Centrą, nu, uždaryt, sunaikinti yra jau planų, ką ten tokioj geroj vietoj strategiškai statyti ja. Ir daryti. Ja. Tai va, dar viena labai gera žinia. Taigi, kad mūsų Vasilisa gražioji, kokią šaunę idėją pasiūlė, kad visiems valstybinių įmonių vadovams kelti atlyginimus ir net iki 50%. Ir daugiau. Savo, nors jie taip ten kai kurie net iki 10 tūkstančių gauna, jeigu gauna po 20 ir iš vis po 200 tūkstančių. Tiesiog aš galvoju, gal biškinai ne tai ministerijai priklauso su tokiais pasiūlymas, bet nu, ranka. Bendras darbas, skirtumas. Bendras tikslas, bendras darbas. Ir dar, irgi labai labai gera žinia, noriu pasidžiaugti, kad pagaliau mes tuos jau